Keliolika kilometrų nuo Limasolio yra toks kaimukas Lufu. Aš apie jį sužinojau lankydamasis muziejui Kolosi pilyje. Pasikalbėjau su bilietų pardavėju. Sako, būtinai užvažiuok, sakau, ir ką ten pamatyt. Visas kaimelis bus kaip muziejus. Ir iš tikrųjų, išskirtinis kaimelis, pastatytas visas iš štai tokių... iš pradžių galvojau, kad čia kaip plyta, bet dabar matau, kaip čia panašu į mūsų klinkerį Lietuvoje naudojama. Būtent pagal šitą paskutinį namą štai. Iš keramikinio blokelio sumūrytas namas ir labai gražiai jisai papuoštas, dekoruotas senu akmeniu. Ir va šitie akmenis, matosi laukai, kalnai, tokie kaip laiptai. Ir visas laukas laiptuoti kalnai. Gal prieisim, arčiau pamatysim. O visas Lufu kaimelis gyvendėte irgi pastatytas būtent tokiu stiliumi yra. Tas yra labai įdomu, nes šiaip Kipro miestai gan sakyčiau tokie chaotiški. Ir sena, ir nauja. O štai čia vat matom eidami, kad visi namai štai iš tokios dekoratyvinės plytos klinkerio, kaip mes pavadintume. Labai graži kombinacija, natūralus akmuo, natūralios durys, odos gatvės visur surašytos, daug kur ąsočiai. Manau, čia be Europos Sąjungos pinigėlių neapsėjo. Štai vat vienas namas yra pardavime. Šitas su gražiu vaizdu. Dėl įdomumo paimsiu ir paskambinsiu. Štai žengiam čia į tokią gatvelę. Gražia ir grindinys. Baras kažkoks yra, matyt, vasarą veikia. Kažkas grilina, jaučiasi geras griliaus kvapas. Galiu pasakyti, kad tikrai išskirtinis. Išskirtinis kaimelis. Kaip prie nemažai apvažiavau. Nežinau, ar mačiau tokį taip kruopščiai. Suplanuota ir pastatyta ir vientiso stiliaus kaimelė. O Kipro mastė. Ir kas įdomu, tai greičiausiai čia bus daugybė vasaros rezidencijų, nes automobilių labai nedaug. Yra, bet labai nedaug. Štai čia atsiveria vaizdas, netoks jau ir mažas tas kaimelis. Bažnyčia yra netgi. Ir manau, čia bus dauguma turtingų limasoliečių arba žmonių iš sostinės iš Nikosijos. Vasaros namų rezidencija. Nes, nu, išskirtinai tylų ramų ir išskirtinai visi namai su uždarytais langais. Naisim iki bažnyčios. Bažnyčia didelė. Vadinasi Lufu kaimas.
štai irgi asočiai. Čia jau su tvara truputį pagadino vaizdą. Visą laiką atsiranda mėgėjų būti protingesniais už kitus. Tikrai matosi įspūdingas Marijos to bilietų pardavėjo vardas. Užkalbinau, sėdėjo kažką meistravo, sakė, turi suvenyrų parduotuvę. Čia irgi tokia sankryžėlė. Ir prieisim prie bažnytėlės, pažiūrėsim. Ir jis man užrašė ir daro domos, pasakė užvažiuot, bažnyčia didelė. Ir kažkokia, aš jums pasakysiu, labai labiau panaši į, gal taip pasirodė, labiau į romėniško stiliaus, nei va, matau pirmą žmogų. Negu į graikiško. Oi, kokios fantastiškos durės. Žiūrėsim, galima patekti. Ne, užrakinta. Varpas. Labai gražu. Va. Aišku, neskambinsiu, nes dar sulėks viso kaimo žmonės, kas čia žino. Aha. Rekonstrukcija. Hello. Good afternoon. The church is working or not really? It's working on Sundays, but it's open now if you like to come. Yes. Inside. That would be great. We I'm making some video. I'm shooting some video. Ah, nice. But we just fixing some. It's not. I mean, it's not. Not finished yet. Yeah. We are making some works inside, but it's okay. But it's amazing village. Me. It's amazing village. I've never seen that. So yes. Much stone. Stone and everything is equal. Okay. Everything is in one style. Is it something special in Cyprus? Not Lofu all, village? Not all villages, but like Lofu is protected. I mean, some villages... I'm shooting in Lithuanian. Where are you from? Lithuania. Lithuania. You look like German. Thank you. Oh, beautiful. But it looks like Roman Catholic Church, more. It's Orthodox. Uh-huh. Nice. Here we have, it's dedicated to Virgin Mary, the church. Panagias is yes, Virgin Panagias, Mary. Yes, Panagias, yes. It was built in... So beautiful. 1820, it was built, the church. Uh-huh. It took about 20 years to finish. But why Lofu is special? Excuse me? Why Lofu village is special? Lofu village, okay, then now, if you want to build in Lofu, okay, the government supports you and give you some money in order to make the house with the stone. With stone and traditional as they show you. Understand? Yeah. Yes. So it's a good reason. Yes, it's a good fact. Reason to take the economical help from the government and make what they say to you. I see. Come in. We have a picture of the 12th century here of Virgin Mary inside. But it's not the same which was brought to Kikos. No, it's one of the 70s pictures that Lucas made, you know, Lucas? Yeah, I know. Evangelist Lucas. Evangelist Lucas, yes. And this one is also made by Lucas? Yes. Wow. Amazing. Hello, good evening. Andreas. Andreas, nice to meet you. My name is Thomas. Lithuania. Lithuania. Wow. Yes. Roman Catholics.
Yeah, the... Can I shoot it? There's no light. Amazing. It's painted by yes, Luca. Yes, but it's what Ooh. It's saved, but you see the face is characteristic. Yeah.